Labas rytelis, aš čia guliu lygiai 7, čia šiek tiek jau ir liūnu ir panašiai, čia žmonių šiek tiek, nu žodžiu. Čia tai va nieko nesimato, sakau linojo, aha linojo, čia lyjo, viskas apsiniaukė, NSA. Nes aš mančiau, kad dabar jau žmonės čia su skėčiais. Nu labai jau nefainas oras. Šiaip mėgojau gerai, bet buvo sunkiau užmigti, nes kažkaip padai skraidė, pasipurškiau, vis tiek čia skraidė. Keista, bet tokiai. Ir tada kažkur trečią rytą atėjo va čia žmogus, jisai irgi atsigulė, pestysis. Jisai realiai sakė, jau turėjo tą šiandien 12 km ir norėjo pasiekti Santiago dienos metu. Bet labai buvo išvaręs, tai aš jam vandens daviau, dar paklausiu, ar jam jokio nereikia. Sakė, ne, tai jis irgi girdėjau, čia na, šiek tiek pamegojo ir tada toliau girdėjau, kaip išėjo dar. Tai buvo toks, tai dar pašnekėjom, taip minimaliai, bet matėsi, buvo tiesiog nusikalęs ir tas. Tai jau būsena jam, kur jisai nieko visiškai nenori, tiesiog greičiau į tą Santiago. Tai va, bet... Visai gerai, va, patinka man tokios vietos, kur po stogeliu, kaip ir sakiau vakar. Orelis netenkinsis, kai šia gerai. Tik kad vakar dar irgi buvo apie 12 valandą. Sakykime, čia jau buvo 11, apie 12, ten iš bariuko tikriausiai praėjimas iki tenai Elberge ir parėjo kelias čia kolono žmonių. Bet visi piligrimai, viskas tvarkingai, tai... Tai va, tai nėra ko baimintis, viskas parkoja. Judėsim į kelią, judėsim į kavinukę. Netolinai čia. Dar va, tas labai gerai. Tokia vieta apskritai, nusakau, va, labai gerai navėjo apsaugo. Navėjo, nalėtaus, labai gerai. Nu jau šviesu pakankamai normaliai galima judėti. Dabar nelyja, tiesiog visur rūkas. Aš neaukia, štai gerai. Irgi. Judo, iš 5 km bus kavinukė. Čia lietais nieko nėra. Čia maždaug va taip atrodo viskas. Šviesos metu. Faina, šiaip aikštelė, viena didesnių, jinai taip eina iki ten. Nu žodžiu. Visai čia ir įsidlinojo, žinokit. Aina savo. Taip, jau teko skafandrą užsidėti. Aš čia kažkur kavos gausiu. Bet dabar tik keista, visi eina į tą pusę, aš tai atgal varau. Daug žmonių, šiaip jau Marytą atsimokti, bet įlenkiau, tai eina su... Per kaimukus dabar, per miškelį šiaip daug tako. Gražus tie takeliai, bet žymėjimo jokio. Sudėtinga, nes lyja. Telefonas štampa būtų labai naudingas, tas mano dėkliukas, kurio dabar aš čia neturiu. Šiaip aš jį turiu, bet nepasiemiu šitą kelionę. Bet nu, lietus realiai praktiškai beveik jo nėra. Tik šiandien va toksai. Visi šiandien tokie nepatenkinti. Jau tokie nusibaudę. Jau ten net nesisveikina, kai kurie, nes šiaip praktiškai visada visi kažkai pasako. Ole, nu čia nai dar gerai, bet... Nu, šiandien toks realis jau norytų sučiupęs. Ne visiems matosi. Žodžiai, dabar vėl iššūkis, kadangi dabar žmonės eina prieš mane. Aišku, tas yra geriau, kai važiuoji, tai jie iškart mato, iškart traukiasi. Ar patinku ją? Kol čia žmonių padavė, tai va, ką augina ispanai, realiai salotos, cukinijos, pomidorai, ir šiaip čia visko dar daug. Prieš kiekvieną daržas labai panašu šiaip. Čia vis nepatenkinti, kad važiuoju aš čia į priekį. Šiaip prasėjau per kaimelį. Šiaip tiek sudėtinga įvelgė juos kirsti. Visi labai ispanai mėgsta irgi va tokias dekoracijas. Nu ir dar soliukas tai būtinai kiemas turi būt. Žodžiu, kolonas.
Bet dabar piškelį priešingą kryptim. Tai va ir varai, net nemato. Na žodžiu, maždaug va taip atrodo važiavimas dabar. Žmonių daug. Kuitės. Praleidau žmonės. Realiai. Nėra žmonių, a va, atsirado, nežinojau, kur važiuoti, laukau žmonių, nes lyjo ir GPX'as nelabai dabar eina, nes net yra uždangos telefonai. Tai va, bet gerai, šį visą kelią gerai važiuoju ten, kur žmonės ateina. Toks kelradis man dabar tapo. Panašu, kad lietus nepraeis ilgai. Bet čia tie žmonės tik iki vieno to miestelio, kur aš buvau, gavau štampą. Ir po to turėtų išsiskirti tas pagrindinis ir primityva, dėl to dar šiek tiek žmonių bus, po to gal jau ir nebebus, pasižiūrėsim. Atvarau šopą, pripūtėm, pasimsiu kamerykščių vėl. Toksai buvo, miestelio. Nu, žodžiu. Nes su šipinai man vėl pradėjai išsilinėti, nesupranta. Lygtais gerai dabar, smarkiai pripūtė, labai gerai. Va. Va taip atrodo kaimelio žviračių parduotuvė. Žaliapijoje yra. Bet gerai, gelbėjo vis tiek. Žodžiu, tik pasižiūrėjau dabar. Dar lyja, tai pasėmėjau dar kartelį, kaip atsinu. Dabar esu Arzoa miestelį, kuris yra nutolęs nuo Santiago apie 40 km, tai iki čia praktiškai visą laiką leidausi, tai buvo labai gerai, labai smagu. Ir važiavau ištisai, tai skaminom peščių. Dabar iki sekančio miestelio, kurį užsiskiria maršrutai, nes kol kas yra vienodas. Realiai aš jau tą etapą važiavau šitu kamino keliu. Tai dabar nušoksiu asfaltu, nu čia kokį 10-15 km. Tada jau ant išsiskyrimo vėl grįšiu į tiesiog tą maršrutą, nes tam važiuoju du kartus. Tai va, tai tada link Lugo pasižiūrėjau apie 50 km, tai nuo Melindės bus apie 35. Tai turėtumėm šiam pasiekti Lugo, ten sumontuosiu ir važiuosim per Lietų. Nu, tokia diena, nieko nesimato per Lietų realiai. Šiek tiek tasai, ir šlapia. Meistriukas į mano įkavinukį irgi nuėjo. Nes čia šalia, va. Žiūrėk, jau ir nevelyje, labai gerai. Nu ką, galinė neįsileidus. Viskas tvarkoj. Kol kas. Nu ką, varam, varysim. Laikas. Jūs įsivaizduojat? Prisimenu šitą vietą, va čia variau į viršų. Ir dar galvojau, gal varyt asfaltų, nes atrodo, taip statu, žinot, nuvariau tenai ir variau ten, nes dabar, nu, sakau, asfaltų varau, nes čia jau važiavau, tas pats kelias. Ai, geras. Iš kelias dienas čia ir aš pavarėjau, taip kaip jie į viršų. Va, kiemelį kaip pasipuošė, nemažai žinokit, pasipuošė panašiai labai kiemelis irgi. Tik palmės nėra, dažniausiai būna šitose apylinkėse. Ir Melindė jau ten. Tai jau skirsis kelias. Įdomu bus. Atsidūrė kamerą, paprašė pompos, o aš kaip tik pirkau. Sako, nereikia kameros. Nereikia, tai nereikia. Galiu duoti. Nes man dabar didesnė davė nei mano baiko. Tipo, turėtų tiekti, sako. O pas jį tokio, man atrodo, kad tiktų. Nu, jam čia iki Melindės reiks dar paeit. Jisai
siūliau savo kamerą, aš manau, jam turėtų tik ir man šiandien pardavę. Bet sako, ne, tipo, neturiu pinigų, visa kita. Ir kažkaip, nu ir gerai galvoju. Toksai neapsisprendęs buvo. Naujai kažkokie keliukai prasideda. Palaidūnas. Bet čia jau jaučios va, kad į kalnus. Jau šiek tiek prasideda jie. Nusileidimas ganėtinai padorus kol kas. Pakilimas irgi. Tik biškelį tam buvo purvo, kadangi palyta. Ir tokie labai nepatinka. Labai daug tokių, kai kur būna smailiau. Čia tai dar normaliai, bet tada biškelį stabdo. Į tokį tai va tenka pasivest statoką. Leisimės ir kilsim, nes man tiesiai ir bus lūgo. Nu, reikia pasivest. Bet gerai, kad toks kelias. Kol užsitempi baiką į tokį viršų, visą šlapęs. Pavieniai vaina, kars nuo kartą. Leidžiamės. Leidaus. O ir šitą. Trumpam, tik tai nusisuk žvilgsnį, nu žiauriai trumpam. O va šitie velniai. Man kamera iškrita. Reikia palyti, liktis gal ir viskas bus gerai. Per priekinį tašiuką atsidarė. Velniai. Veikia viskas gerai, reikia tik pavalyti normaliai dar. Nu žodžiu, šitie pavojingi ir jie, va, tenai, nu žodžiu, kartais jie būna paslėpti, kartais jie atviri, nu žodžiu. Gerai, saugiai, važiuojam. Normalus kelias, iki lūgo dabar tiesiai, tikriausiai šitų keliu. Linkėjimai visiems mano žiūrovams iš Ispanijos. Lūgo matosi. Na, kol kas buvo daugiau nuokalnių ir iki lūgo irgi.
Ir čia dabar kelias jau gal kokį 10 km tiesiog va, toksai tiesas, kaimeliai lieka šonuose, tai jau tokie skirtumai, mažiau ženklų, mažiau albergių visiškai, mažiau žmonių, tai šiaip smagu dėl to išties. Tai va, varam pirmą, nu tikriausiai montuot, nes jei pasiliksiu miestą, po to baisiai užsivėlinsiu, jeigu ką miestą rytoj iš ryto pasižiūrėsim, viskas praktiškai šiandienos tikslas pasiektas, nes man buvo svarbu iki Lugodas įgaut. Nu, dabar jau yra per 2 dienas 100, vakar buvo 25, šiandien buvo kas ir 5, dar aišku bus. Tai va, tai... Gerai, šiandien kažkiek lengvesnį dieną, bet manau rytoj bus kilimo daug. Kiek vat iš čia matosi, visada labai smuku apsidairyti iš toli ir pamatyti viską. Vertinti ir žinot. Miestas matosi irgi kaip ir ant kalno. Plaukėja va. Čia šiaip sporto aikštynas padarytas. Ten mačiau lauko baseiną, bet nu nenorėjau filmuoti. Ten vaikai buvo tai. Opa. Tiltukas. Upė. Čia toks fainas parkelis palei upė yra išties. Ir gultų yra man jokių minčių ant to gultą išsities nakčiai. Nu ką, sumontavau, laukiu kol kels, apsitvarkiau šiek tiek viską, nusivaliau kojas, reik dar pasikeisti varubas, varysim. Gal dar labai lietai kelią, norėčiau pro centrą dabar, bet lietokai kelią reikia palaukti, nežinau. Matysim ir pasižiūrėjau, rytoj kalnai rimtesni, nei šiandien. Nemažai. Bendras dabar 110. 2 dienų vakar 25 ir šiandien. Tai blogai visai. Nu va, laukiam. Tom progom va kol kelio vlogą visada turiu laiko šiek tiek atsipūst, pailsėti. Tai tas smagu, nes pavyzdžiui kartais būna nuo ryto, tada visą dieną mini, kartais būna per pietus. Tas variantas praktiškai geriausias, nes tu pamini, pailsi ir tada vėl mini. Ir kartais būna vakare, tai visą dieną mini ir tada vakare tiesiog jau ilsiesi. Tai va. Tik dabar reikėjo vlogelį sutemo, tai tik rytoj aplankysim šitą miestą na rytą. Varo megot. Ir rytoj gal kažkur sumontuosim. Čianai dar, kol mieste. Beje, aiškant nakvynės, žiūriu kažko mėto, išsileidinėja oras, aš nesuprantu. Ta prasme, prieš montavimą buvo viskas gerai. Važiuojant nuo kalno, tiesiog pradėjo mėtyti ir sakau, kažkas jau negerai. Vėl kažkokį jinai man pasileidęs priputė, šiandien labai gerai. Dėl to, kad kai važinėjau vakar ir nu, važiavau miško takeliu prie to miestelio, kur buvau šiandien tam dviračių servise, priputėm labai gerai ir viskas buvo gerai iki dabar. Ir dabar tiesiog, tai aš jau nebesprantu, reikia tikrinti rytoj, iš ryto čianai varysim kavos, varysim montuot, varysim vėl į dviračių šopą, tikrinsim padangą, nežinau, gal čia šiaip mes tikrinom, sakau, ir aš visada patikrinu, ar nėra kažkokio, ką žinau, dyglio, kažko, vat, kas pradurtų tą kamerą iš vidinės ten tos pusės, bet tikrai žiauriai keista, čia kažkas bus kito, žinokit, kad tai pastovi man čia leidžia. Dabar judom bent jau iki nakvynės kažkur, atėjau tamsu. Bet aš nusimačiau vietelę, nusimačiau jau dienos dar metu, tai važiuoju iki ten.